graži Liepos 22 diena, kai vasara kviečia keliauti ir pažinti. Mūsų maršrutas veda į Pasvalio kraštą, vietą, kur gamta ir istorija susitinka pačiu įdomiausiu būdu. Kelionės tikslas gana paprastas, būtent aplankyti Smegduobių parką. Tai unikali vieta Lietuvoje, kur žemė kalba apie tai, kas vyksta jos gelmėse. Tai ne tik pasivaikščiojimas gamtoje, bet ir gyva geologijos bei istorijos pamoka po atviru dangumi. Kelionė žada tam tikrus atradimus, o kiekvienas sustojimas naują pažinimo sluoksnį apie tai, kaip formuojasi mūsų kraštovaizdis ir kaip gamta per amžius keičia žmogaus gyvenimą. Taigi leiskimės į šią pažintinę kelionę kartu. Šiandien taip pat puikiai vasaros diena, yra saulėta, šilta ir mes lankomės Pasvalyje. Ir tikslas irgi toks nedidelis, paprastas. Apžiūrėsime vadinamąjį Smegduobių parką. Čia yra Smegduobių parkas ir beje reikia pasakyti, kad tai yra vienintelis pasaulyje, bent jau žinomas toks parkas. Parkas įkurtas 2004 metais, o 2009 metais buvo oficialiai atidarytas. Parkas užima maždaug 8 hektarų teritoriją, jis yra iš esmės Pasvalio mieste, tačiau šiek tiek pakraštyje, būtent tarp Via Baltica magistralės ir Panevėžio gatvės šitoje miesto dalyje. Iš tikrųjų įdomus parkas, čia yra įrengti vairūs aikštynai tiek sportui, tiek treniruotėms, taip pat dviračių trasos, ir taip pat disko golfo parkas, kitaip sakant, parkas parke. Yra tikrai įdomus, apžiūrėsime, pasivaikščiosime, kaip visada papasakosime. Parko infrastruktūra išties gerai sutvarkyta. Čia yra įrengti dviračių ir pėsčiųjų takeliai, yra pakylos riedlentininkams, žaidimų, sporto, treniruočių aikštynai, supynės be abejo vaikams, pastatyti žibintai, taip pat gana gausu medžio skulptūrų, taip pat poilsio vietų, poilsio suolelių. Pasvalio Smegduobių parkas yra išties unikali gamtos ir geologinė įdomybė, įsikūrusi pietiniame Pasvalio miesto pakraštyje, kaip jau minėjome. Ir čia galima rasti net keliasdešimt įvairaus dydžio ir žinoma įvairaus amžiaus karstinių smegduobių. Tai yra bene didžiausia tokių daubų koncentracija vienoje vietoje Lietuvoje ir ko gero pasaulyje. Kaip jau minėjome, parkas pradėtas kurti 2004 metais ir oficialiai atidarytas 2009 metų gegužės 15 dieną. Jis įrengtas sovietmečiu nacionalizuotose buvusių ūkininkų avižonių žemėse, kuriuose niekada nebuvo statoma ar vykdyta ūkinė veikla, todėl smegduobės liko natūralios. Pravartu paminėti, kad geologai nustatė, jog daugiau kaip prieš 80 metų ši teritorija turėjo apie 56 smegduobes, kurios priminė Mėnulio kraterius. Čia yra giliausia Lietuvoje smegduobė, siekianti apie 6 metrų gylį. Žinoma, parkas yra valstybės saugomas geologinis paminklas, unikalus karstinio kraštovaizdžio pavyzdys, turintis didelę mokomą ir kultūrinę vertę.
Na ir jis dažnai naudojamas edukacinėms programams, kuriuose supažindinama su smegduobių susidarimo procesu ir geologinėmis ypatybėmis. Na, štai kaip tik ir matome vieną smegduobę. Taigi klausimas, kas tai yra smegduobė. Smegduobė paprastai suprantama kaip bet kokio pavydalo, piltuvo, dubens, lėkštės ar kitokios formos ir bet kokio amžiaus karstinės deformacijos apraiška. Na, paprastai sakant, smegduobė yra tam tikros formos duobė, susidariusi, kai požeminis vanduo ištirpdo tirpias uolienas, pavyzdžiui, gipsą, klintį, dolomitą, kreidą ar akmens druską. Ir susidaro savotiška tuštuma. Na ir šitą tuštumą pamažu arba netgi staigiai įgriūva virš jos buvę sluoksniai. Na štai matome ir kitą nedidelę smegduobę. Pravartu žinoma akcentuoti, kad Pasvalio smegduobių parkas yra tipiškas karstinio kraštovaizdžio pavyzdys. Svarbu taip pat paminėti, kad geologai smegduobes skaičiuoja Šiaurės Lietuvos karstinėme regione. Pavyzdžiui, 2024 metų balandį Lietuvos geologijos tarnybos specialistai nustatė 49 naujas smegduobes. Tiek daug jų nebuvo užfiksuota jau senai. Naujų smegduobių atsiradimo vietos ir apytikslis laikas yra itin svarbus, nes žinoma padeda suprasti tikėtinas jų atsiradimo vietas, padeda nustatyti svarbiausius veiksnius, dėl ko vienais metais smegduobių atsiranda daugiau, o kitais metais mažiau. Žinoma, Lietuvos geologijos tarnyba vykdo karstinės gipso denudacijos monitoringo projektą, būtent renka duomenis ir skaičiuoja ištirpusio gipso kiekį karstinio regiono upių vandenyje. Na, kaip jau minėjome, Lietuvoje aktyvus karstinis regionas paplitęs šiaurinėje dalyje, daugiausia Biržų ir Pasvalio rajono savivaldybių teritorijose. Na, įdomu paminėti, kad terminas karstas kilo nuo karsto plynaukštės Slovėnijoje pavadinimo. Būtent šita plynaukštė sudaryta iš klinčių, kurios laikui bėgant tirpsta ir suformuoja urvus, uolas ir kitas karstinės formas. Na, karstas tai geologinis procesas, kai požeminis vanduo tirpina uolienas, kaip jau minėjome. Ir dėl to susidaro įvairaus dydžio tuštumos. Ir jau, kaip sakėme, tirpinama gali būti klintis, dolomitas, akmens druska ar gipsas. Skubame taip pat paminėti, kad ką tik praėjome vieną didžiausių parko smegduobių. Būtent šioje didžiausioje bevandenėje smegduobėje yra įrengtas 600 vietų amfiteatras. Žinoma, pravartu taip pat paminėti, kad Šiaurės Lietuvos karstinėme regione suskaičiuota daugiau nei 11 000 įvairaus dydžio ir amžiaus smegduobių. Karstinis procesas būtent šioje dalyje vis dar yra aktyvus ir kiekvienais metais atsiranda naujų smegduobių. Didžioji dauguma jų nedidelis iki 1 metro skersmens ir 1–2 metrų gylio.
Na štai praktiškai prie įėjimo į parką taip pat yra dar viena smegduobė, joje yra vandens. Na ir dar įdomu pasakyti, kad kai kurios smegduobės Lietuvoje susijusios su vietinėmis legendomis ir mitais. Pavyzdžiui, buvo tikima, kad smegduobės yra vartai į kitą pasaulį arba kad jose gyvena būtybės iš kitų pasaulių. Na, taip pat įdomu pasakyti, kad pagal kilmę smegduobės yra skirstomos į natūralias ir žmogaus veiklos sukeltas. Dažniausiai naktį atsiveria būtent karstinės įgriuvos, na ir šiuo unikaliu ir natūraliu gamtos reiškiniu gali pasigirti, sąlygiškai pasigirti tik Šiaurės Lietuva. Todėl nieko stebėtino, kad šie keisti gamtos dariniai per laiką buvo apipinti keistais pasakojimais ir net įvairiomis legendomis. Kaip jau ir matėme, parkas yra gana universalus, jis įrengtas taip, kad apjungia išties natūralią geologinę vertę su aktyvaus laisvalaikio ir edukacijos galimybėmis. Įrengti takai, sporto aikštynai, vaikų žaidimų zonos, ekstremalaus sporto parkas, amfiteatras kultūriniams renginiams, taip pat, kaip matėme, medžio ir stogastulpių skulptūrų parkas. Nuo 2024 metų taip pat čia atidarytas modernus diskų golfo parkas, kuris kviečia išbandyti šią aktyvią pramogą visiems. O žaisti galima visais metų laikais, nepriklausomai nuo fizinio pasirinkimo. Taigi apsilankymas Smegduobių parke tai ne tik įdomus pasivaikščiojimas, bet ir tam tikra prasme kelionė į žemės gelmes. Čia galėjome iš arti pamatyti, kaip gamta per tūkstantmečius formuoja reljefą, o Smegduobės tampa gyvų liudijimų apie unikalius geologinius procesus, kurie tebevyksta ir šiandien. Iki kitų puikių kelionių.